Štai du jaunikliukai leidžiasi, šaunuoliai. Kitas. Prisiviu pusės. Na va. Na va. Taip. Trys lyko. Vienas. Nu, tie anglai, tai vis vien visada paskutiniai. Senelis ir sūnus. Tėvas ir sūnus. Anūkai nusileido. Nu, čia nefilmavimas, ant voljeros lygų prikrytė. Gerai, einu valandinį uždėksiu šviesą, kad jie greičiau leistusi ir vakarienę. Tiek, paskaičiuosim, kiek skraidė šiandieną.